Teksiu labai gerai. Laimėjom kamuolius po lentą. Po dviejų kilnių pralaiminėjom juos, bet antroje pusėje sugebėjom susigražinti persvarį savo rankas. Taip pat pasižiūrėjau klaidų skaičius. Pas mus tik 10 klaidų per visas varžybas, o pas juos 17, tai čia irgi, manau, faktorius buvo pergalės šiandien. Na ir be abejo, komandinis žaidimas. Aš manau lengvai, nes iš vienos pusės lengvai, iš kitos sunkiai. Lengvai, todėl, kad mes buvom kaip komanda visą laiką, kad kaip viena šeima. O sunkiai, nes visi varžovai yra stipresni, aukštesni, fiziškai gal biškai galingesni. Bet mes parodėm charakterį, kaip treneris sakė šiandien, ir 3-0. Kaip aš prieš antrą etapą ispanai, ten serbai, kaip tu atrodo? Na, nežinau, labiausiai tikriausiai sunkiausia bus su serbais, bet ir ispanai yra geri. Šiemet susirinko neblogą komandą ir manau bus tikrai įdomus antras raundas. Kaip pats savo žaidimo visi taip kalba, kad juodas darbas, gynyba, kamuoliai ir panašiai, kaip pačiam? Na, nežinau, tiesiog nusiteikiu atkovoti kuo daugiau kamuolių ir nublokuoti kuo daugiau metimų ir viskas, o tie taškai patys ateina. Nežinau, tiesiog. Žiūrėjau, šiandien ir viskas.